Labas visiems, sėdžiu aš ir savo patenkinta prie kondicionieriaus, taip gaivu, gerai, tai galvoju, galima su jumis truputį paplepėti. Ir šiandien noriu aptarti tokią temą, kuriai, manau, yra verta skirti atskirą filmuką, kadangi tai bus daug plepėjimo, daug istorijų. Ir apie ką aš šiandien kalbėsiu, tai yra, kaip aš išvažiavau į užsienį ir apskritai, kokia yra mano istorija. Nes jūs turbūt nelabai suprantat, kur, kas, kada buvo, nes aš vis sakau, kai gyvenau ten, kai gyvenau ten, kai buvau ten, nu, to prasme, tokia gaunasi makalynė, tai aš galbūt tiesiog jums papasakosiu apie viską nuo pat pradžių ir tikiuosi, kad jums bus įdomu pasiklausyti. Tai pradėsiu turbūt nuo pačios pradžios, kaip aš apskritai išvažiavau pirmą kartą į užsienį ir kokia buvo mano istorija. Tai pirmiausiai, kai aš buvau dabar galvoju, 14 ar 15 metų mano tėtis išvažiavo gyventi į Airiją ir kur dabar jisai gyvena iki šiol. Ir kai buvau 16 metų, išvažiavau aš ten pirmą kartą pas jį aplankyti. Tai tiksliau, išvažiavau aš per savo gimtadienį, tai išvažiavau 16, o grįžau 17 metų, kad mes ten su mama buvom apie 2 savaites, man atrodo. Kaip tik gavosi, kad per mano gimtadienį. Ir aš niekada nepamiršiu, kokie man ten buvo įspūdžiai, kadangi aš tokia kaip kaimietukė, niekada dar nebuvau niekur išvažiavus. Iš viso aš buvau turbūt nebuvus nei kokoj ten Lenkijoje, nei niekur, nu, ta prasme, visiškai niekur už Lietuvos ribų. Tai man čia buvo kažkas tokio, wow. Tai man paliko tokį didžiulį įspūdį. Aš atsimenu, žinokit, tokias mažas detales, ką mes veikėm, kur mes buvom iki šių dienų ir kaip žmonės atrodo ir kaip jie kalba ir ką jie valgo. Nu, ta prasme, tikrai man buvo toks galbūt netgi ir šokas šiek tiek kultūrinis, bet buvo labai labai įdomu. Mes vat netgi ir iki šių dienų juokiamės su mama, kokias mes detalės atsimenam. Pavyzdžiui, aną dieną mes atsiminėm tokią kavinukę Dublino centre, visai tokia paprastutė, tai nieko ten ypatingo, o mes ten nuėjom tada atsigerti kavos su tortu ir atsimenu, ten atnešė tokį didžiulį gabalą torto su ledai šone ir dar grietinėlės ten pripurškė ir pripylė sirupo. Ir tuo metu Lietuvoje taip nebuvo, ten Lietuvoje būdavo, nueini kažkur ten torto gabaliuką užsisakai ir viskas. Tai mums ten buvo kažkas wow. Tai mes ten atsimenu po to aptarinėjom kelias dienas, eik tu savo, kaip čia taip gali būti, visko čia tiek pripurškia, prideda tokios didžiulės porcijos ir kaip skanu. Nu, ta prasme, va tokie va menkiausi dalykai įspūdį paliko. Paskui mes ten prie jūros važiavom visur, ten į tas uolas, nu tai tikrai man tokį paliko gerą įspūdį. Ir atsimenu, aš po to, kai grįžau į Lietuvą, tai aš galvoju, nu va, jau kai pabaigsiu mokyklą, tai aš noriu kažkur tai važiuoti į užsienį, pagyventi, man taip įdomu buvo. Ir tuo metu tikrai man tokį va gerą įspūdį paliko tas užsienis, nu žinot kaip. Tai aš galvoju, va, pirmiausia, reikia pasibaigti mokyklą, nežinau, ar eisiu mokytis, ar neisiu, bet reikia man kažkaip išvažiuoti į užsienį. Tai taip ir buvo, pasibaigiau 12 klasių, man tuo metu buvo 18, nu beveik 19, nes mano gimtadienis yra Liepos 31 diena, tai aš pasibaigiau mokyklą, nu tai man ten, kiek ten už mėnesį dviejų, suėjo 19. Ir atsimenu, tai vasarai aš įsidarbinau dirbti padavėja dar čia Lietuvoje į Chili Pizza. Dar buvo Kaune, savem, jeigu neklystu, ten ta Chili Pizza iki šių dienų ir yra. Tai aš ten pradirbau visą vasarą ir man ten tiesą pasakius labai patiko, nes ten būdavo anksčiau visą laiką labai daug žmonių ir tuo metu buvo tas toksai kaip pakilimas Lietuvoje. Tai visi pinigų turėjo, visi arbatpinigių man daug palikdavo, o aš kai tokia visą laiką išsišiepus, pleputė, nu tai man ten buvo pats tas. Tai atsimenu, man ta vasara buvo labai tokia superinė, dar ir grafikas toks geras buvo, kad ten mes po 12-15 valandų dirbdavom, bet būdavo 3 dirbi, 4 ne, 4 dirbi, 3 ne, kažkas tokio. No, tai va, tai aš ten pradirbo visą vasarą. Po to aš jau rudenį galvoju, ką čia man daryti. Galvoju, viskas, varau aš į užsienį. Nu, tai kur aš važiuosiu? Važiuosiu aš į Airiją. Nes ten, nu, logiškiausia, ten mano tėtis yra, aš ten jau buvau, tai galvoju, aš čia gal jau kažkiek tai susigaudysiu. Nes, nu, nevažiuosi vis tiek tu į kažkur tai kitą pasaulio galą, kur tu nieko nepažįsti, nieko nežinai. Žinai, nu, kažkaip, nu, bijai tiesiog iš tikrųjų.
tokius dalykus daryti. Tai aš išvažiavau į Airiją pas tėtį ir aišku, ten buvo man pirmi mėnesiai, nu, tokie sunkoki, vis tiek ir draugų, ir mamos ilgiausi, ir man čia viskas nauja, nieko nesusigaudau, nežinau. Bet paskui po truputį apsipratau. Vienintelis dalykas, kad man buvo šiek tiek sunku susirasti darbą. Iš pat pradžių, kadangi pas mane tos anglų kalbos ten tiek ir nebuvo. Žinot, mokykloje mokiniesi, bet ką išmoksti mokykloje ir kaip reikia kalbėti realybę. Tai yra du tokie skirtingi dalykai, tai yra kaip diena ir naktis. Aš galiu pasakyti apie visas kalbas, aš galiu tą patį pasakyti. Geriausia yra išmokti kalbą, išvažiuoti į tą šalį ir ten kalbėti, nebijoti kalbėti ir taip išmoksi. Tai aš niekad nepamiršiu, kaip aš gavau savo pirmą darbą. Savo pirmą darbą, žinokit, gavau per pažįstamus, ten per tėčio draugus. Dirbau Delyje. Kas nežinot, kas yra Delis, tai ten tie visi sumuštiniai, kava, bandelės. Tai mes ten gamindavom tos tokius, žinot, kaip būna panini. Ir ten visokių salotų, ten kumpio, sūrio pridedi. Ir paskui perpjauni per pusę arba pašildai tam tokiam kaip ir ne pečiukį, bet žinot, kur būna užsidaro, tokia kaip keptuvė. Nu, tai aš ten atsimenu, kiek aš ten dirbau, gal kokį pusmetį, žinokit, gerą, dar buvo tarp kitko Dublino centre, autobusų stoty, ir aš niekad nepamiršiu, visą laiką būsiu dėkinga savo menedžeriai, kuri buvo labai labai kantri, tai turbūt lietuviškai čia būtų direktorė, ko gero, tos vietos, nes atsimenu, iš pat pradžių man labai buvo sunku, aš tokių elementariausių žodžių nežinodavau. Pavyzdžiui, jinai man ten paprašo, atnešk ten kokie ten šluota, arba ten kokį rankšluostuką. Ir aš nežinau, nesuprantu, kas tai yra, aš tokia kaip dur nežiūriu ją. Jinai mato, kad aš nesuprantu, tai jinai mane nusiveda, sako, ateik, ateik. Man parodo tą daiktą, sako, va, čia yra. Tada pasako pavadinimą ir kad aš atsiminčiau. Ir aš taip po truputį išmokau. Ir įsivažiavau. Ir taip pat galiu pasakyti, man labai padėjo mano tokia savybė, čia aš nesimokinau, bet aš turbūt natūraliai tokia esu, kad aš visą laiką išsišiepus. Nes aš atsimenu, būdavo ypač pirmomis savaitėmis, ateina žmonės ir pas mane paprašo, padaryk ten sumuštinį, ten su kokiu sviestu, kumpiu, sūriu, salotom, ten dar kažko, ir aš kurio nors žodžio nesuprantu. Ir aš tokia stoviu išsišiepus ir galvoju, o ką dabar? O aš tai nesuprantu, ką man tas žmogus sako. Bet kai tu šypsaisi, tai automatiškai tave žmogus nepyks. Tau aišku šypsosi atgal. Nu, taigi supranta žmonės, kad čia užsienietė atvažiavo jauna mergaitė, nieko nesusigaudo. Tai būdavo, pavyzdžiui, man ten žmogus parodo, ten su pirštu sako, va šitą aš noriu daiktą, arba ten ta pati menedžerė, arba kažkas iš darbuotojų būdavo ateina, man padeda. Ir aš tai paskui įsivažiavau, pradėjau kalbėti. Ir po to aš ten pradirbus kurį laiką, nusprendžiau, kad gal būtų man geriau susirasti darbą kažkur arčiau namų, kadangi aš gyvenau tam pačiam name, kaip ir mano tėtis. Ir ten jau skaitosi truputį, man atrodo, už Dublino ribų. Ten dabar galvoju, nuo centro ar 15 ar 20 km kažkas tokio. Ir kas gyvenat Dubline arba esat buvę, tai žinot, kaip yra. Jeigu važiuoju su mašina, 20 minučių. Jeigu su autobusu, autobusas ten aplinkui vinguruoja, važiuoja, ten nesuprasi, kur per aplinkui, tai ten gali užtrukti ir valandą, ir pusantros. Tai aš pagalvoju, kad man geriau būtų kažkur tai rasti tiesiog arčiau namų, kad man nu, laiko susitaupytų. Ir man pavyko susirasti darbą taip pat Delyje, tokioje degalinėje. Ir ten taip pat mes sumuštinius darydavom, ten bandeles, duonas kepdavom, kavą darydavom. Nu, tiesiog kaip būna va tokia va kavinukė degalinėje. Ir man ten buvo labai gerai, kadangi nuo namų su autobusu buvo apie 10 minučių, o peškom nueiti 30 minučių. Tai kai aš tokia aktyvi, man ten bilia vaikščioti, kažkur tai eiti, tai aš būdavo nueinu, pavyzdžiui, jeigu mano būdavo rytinė pamaina, tai aš kol nueinu, prasibūdinu savo, tada galiu jau, kaip ir sakant, šviesių protų dirbti, o po darbo man labai gerai būdavo prasivaikščioti, man toksai kaip polisis, kol aš pareinu iki namų. Tai man iš tikrųjų buvo labai gerai. Man ten patiko dirbti, aš ten dirbau 5 dienas per savaitę, po 8 valandas per dieną, tai viskas buvo labai ok. Ir darbas nebuvo labai sunkus, ten daug su žmonių bendrauju, ten daug jų ateidavo, tai kažkaip tos 8 valandos labai greitai ir praslinkdavo. Bet problema prasidėjo tada, kada mane perkelė į naktinę pamoką.
pamainą. Aš atsimenu, dirbau tada aš 5 naktis per savaitę. Ir tas laikas buvo, kada turėtų miegoti nuo 11 vakaro iki 7 ryto. Tai vis tiek išeini iš namų jau biški po 10, tai kad spėtum susiruošti, kol viską, o kol vis tiek ten persirengi, kol grįžti namo, tai jau būna 8 ryto. Tai aš atsimenu, kiek aš ten ištvėriau, žinokit, mėnesį, gal pusantro, bet žinokit, nu, esu aš naktinis žmogus, bet aš negaliu šitaip, kad visą naktį kažkaip pradirbti, kažką praveikti ir paskui pramiegoti visą dieną. Man visai ten viskas susimaišė, susisuko, aš tokia pervargus pasidariau, su manim normaliai nesusikalbėsi, pakei, pajuodė, tai aš galvoju, ne, nieko man čia nebus, reikia kažką galvoti, aš čia taip nepadirbsiu. O jie manęs nenorėjo atgal kelti į dieninę pamainą, jam tiesiog matyt reikėjo žmonių, kurie dirbtų naktį, tai tada aš nusprendžiau, kad man reikia išeiti, reikia ieškoti kito darbo. Ir atsimenu, tuomet aš įsidarbinau į kažkokį barą, tai vėlgi papuoliau į centrą, toliau nuo namų, bet ten irgi daug dirbdavo, aš ten padavėja taip pat buvau, tai ten ir nešodavo ir maistą, ir gėrimus prie stalų, nu tiesiog būdavo, kad dienos metu per pietus dirbi, o penktadienį, šeštadienį, ten būdavo, jie darydavo tokius ale kaip vakarėlius su muzika, tai ten visokius kokteilius nešioju ir panašiai. Tai vat buvo toks darbas, tai aš ten išdirbau turbūt nepilnai metus iš tikrųjų. Ten buvo pakankamai ilgai ir dar kažkiek pabuvus Airijoje, aš tada grįžau į Lietuvą, sugalvojau, kad man kažkur reikia eiti mokintis. Nu ir kadangi man ten visą laiką patiko makijažą darytis, plaukus, ten nagus, viską, nu tai aš pagalvojau, kad man čia labai tiks ir patiks kosmetologijos specialybė. Jeigu patinka ryte darytis makijažą, nereiškia, kad tau patiks dirbti kosmetologiją. Pasimokiau savo kailiu, bet aš įstojau, mokinausi, pasibaigiau aš tos savo kursus ir galiu pasakyti, dabar turiu diplomą, kuris realiai yra nieko visiškai vertas. Nes pirmas dalykas, tai aš pati turbūt daugiau iš to pačio YouTube'o išmokau ir iš savo draugių. Negu toj mokykloj, dabar tikrai nesakysiu pavadinimo, bet nenoriu tiesiog šmeišti, bet ta vieta tikrai nieko gero, ten tokie mokslai buvo, kad tikrai esu nelabai geros nuomonės, bet esmė ta, kad aš pasibaigus vienu ar kitu atveju, aš nusprendžiu, kad tikrai nenoriu būti ta kosmetologija ir tai yra ne man. Nu ir galvoju, ką man tada čia veikti toliau. Tada aš sugalvojau vėl grįžti į Airiją, bet aš galvoju, aš ten padirbau. Dabar jau net nebežinau, žinokit kur, bet turbūt irgi gal kažkokiam restorane padavėja. Aš tų darbų iš tikrųjų daug esu pakeitus, tai man čia dabar, žinokit, viskas yra susimakalavę. Tai aš ten šiek tiek pabuvau ir tuomet nusprendžiau, kad man reikia važiuoti į Londoną. Ten pas mane draugų buvo. Nu, tai galvoju, varau, čia pas Hebra pagyvensiu, padirbsiu, bus super. Nu, ir išvažiavau iš ten. Labai man greitai pavyko susirasti darbą, ten gavosi taip, kad aš savaitę laiko dar ten šiaip pabuvau, apsižiūrėjau, pasu galvoju, reikia susirasti darbą, išsiunčiau CV, sekančią dieną mane pakvietė į pokalbį, į pabandymą ir mane priėmė. Tai man čia žiauriai pasisekė. Ir kur aš dirbau, tai aš dirbau pačiam Londono centre, netoli Oksfordo gatvės, vienam iš tailandiečių restoranų. Tai ten jisai buvo labai labai populiarus, ten dažnai būdavo, kad netgi šiokiom dienom vakarais laukia eilė įeiti, tai ten visą laiką darbo buvo labai labai daug, ten ir daug reikėjo man viršvalandžių dirbti, tai tiesą pasakius, man va, ta dalis patiko, kadangi aš tokia, kai dirbu, tai man patiko daug dirbti, aš tokia buvau pasidarius netgi darboholikė, galima sakyti, tai būdavo kitą kartą ir aš po 12 valandų ir netgi po daugiau išdirbu. Tai man ten tiesą pasakius patiko, kadangi ir pats darbas buvo fainas ir pati visa kompanija, su kuria dirbo, mes labai susidraugavom, visi patapom tokio kaip ir šeima, draugai, mes ten paskui su merginom, kurios ten dirbo kartu ir apsigyvenom. Nu, ta prasme, tikrai buvo labai labai fainai, bet kaip buvo, dabar galvoju, aš atlyginimą, aš nuokit neatsimenu, bet man atrodo, per savaitę laiko aš gaudavau gal kokius 300, taip ne, gal kokius 280 poundų, plus būdavo apie 70 poundų arbatpinigių. Vat apie arbatpinigius, tai man šita dalis tikrai nepatiko, nes mes gaudavom jų labai daug, iš tikrųjų daug labai žmonės palikdavo, kadangi pirmas dalykas, tai nebuvo pigus restoranas, tai buvo pakankamai brangus. Antras dalykas, ten būdavo labai daug žmonių, bet
tuos arbatpinigius, ale išdalindavo ant visų, didžiąją dalį pasimdavo menedžeriai, ten tie direktoriai vadinami, vadybininkai, o padavėjams duodavo tik tai mažą dalį. Tai aš manau, kad tai yra neteisinga, tuo labiau, kad tie arbatpinigiai būtent yra skirti aptarnavimo kaip ir daliai. Tai mes iš tikrųjų tą didžiąją dalį darbo darydavom, o menedžeriai mums tiesiog ten kartais tik tai padėdavo. Tai aš sakyčiau, kad būtų teisingiausia ant visų išdalinti tiesiog po lygiai, bent jau man tokia nuomonė. Tai vat man ta dalis nepatiko. Ir antras dalykas, buvo labai brangu iš tikrųjų Londone gyventi. Aš tarkim nuomavausi kambarį dvi vietį ir dabar galvoju trečioji zonoje, jeigu neklystu, kas žinot Angliją, kas žinot Londoną, tai turbūt įsivaizduojat, kur maždaug yra, bet tai buvo rajonas nelabai arti centro. Tai aš mokėjau 450 pound, plius dar traukinys, maistas, visa kita, vis tiek ten ir šampūno reikia, ir gal ten kokių naujų džinsų reikia ir panašiai. Tai aš tam, nu kaip pagyvenau, aš dabar galvoju, nepilnai galbūt metus laiko Londone, bet pasižiūrėjau, kad nu, ten realiai tik tai dirbi ir tu susimoki visus mokesčius už kambarį, nusiperki valgyti ir ten nelabai iš tikrųjų kas lieka. Tai aš ten taip pagalvojau, kad ne. Galvoju, nenoriu aš čia likti, nelabai man patinka šitaip, tai važiuosiu kažkur tai kitur. Nu, aš visą laiką tokia viską būnu, atsibosta, neįdomu, trenkiu, išvažiuoju, ai, varau kažkur tai kitur. Tai aš dabar galvoju, po to aš grįžau, jeigu neklystu į Lietuvą, paskui man atrodo vėl į Airiją buvau išvažiavęs, jau dabar, žinokit, man yra čia susimaišę. Po to dar atsimenu, buvau neilgam laikui vėl išvažiavęs į Angliją, bet ten jau tokį mažesnį miestelį, tai ten gal kokią gal pusę metų pabuvau, ten aš parduotuvėj padirbau, bet ten buvo tokių labai didelių nesklandumų čia. Iš tikrųjų, tiek būtų galima tų istorijų pripasakoti, čia tų story time reikėtų daryti, klausykit atskirus. Aš jums galiu milijoną ir vieną istoriją papasakoti iš savo visų užsienio išvažiavimų. Bet esmė ta, kad po to aš grįžau į Lietuvą labai trumpam. Dabar galvoju galbūt porai savaičių ir po to galiausiai aš atsidūriau Japonijoje. Ir atsimenu, pabuvus galbūt savaitę kokią laiko Japonijoje, susipažinau su savo būsimu vyru, tiksliau dabartiniu vyru. Ir esmė ta, kad aš Japonijoje galiu būti tik tais 90 dienų. Ir aš ten prabuvau beveik 90 dienų ir sakom, kaip dabar čia bus. Nu, tai nusprendėm, kad man reikia grįžti į Lietuvą porai savaičių ir tiesiog grįžti atgal į Japoniją. Tai mes taip ir padarėm. Aš prabuvau 3 mėnesius nepilnai. Tada grįžau į Lietuvą, jeigu neklystu, 2 ar 2,5 savaitės, tada vėl grįžau į Japoniją, ten vėl išbuvau beveik 90 dienų ir tada grįžau į Lietuvą vėl porai savaičių ir skridau dar kartą, bet jau trečią kartą, kai skridau, tai jau žinokit šiek tiek su virpančiom kojom, kadangi mums, vat kaip Europos Sąjungos narės piliečiams, galima išbūti per metus 6 mėnesius Japonijoje. Tai tarkim 3 mėnesius ir paskui vėl 3 mėnesius. O aš jau skridau trečią kartą ir man jau ten būtų išėlės 9 mėnesiai. Tai aš jau taip pergyvenau, kad ten manęs nieks neįleis, galvoju, kaip čia dabar bus, kaip čia bus. Ir jau taip, nu, tikrai pergyvenau. O esmė, kad tu vizos, tai tu nepasiemi, jau kai būni Lietuva, tu ją pasiemi. Tiksliau, tu ją gauni, kai esi jau Tokijoje, Noritos aerouoste, aš atsimenu, išlipau ir jau pasiemu lagabiną ir man dabar jau reikia perėti per migraciją ir aš tokia išsišiekus bandau neparodyti savo baimės ir galvoju, o jeigu man atgal išsiūs, o jeigu man atgal išsiūs, nu ir taip praėjau pro tą migraciją, labai malonus žmogus pasitaikė, taip sako, laba diena, uždėjo antspaudą, nieko man jisai nesakė ir mane įleido. Tai man tai net palengvėjo, atsimenu, aš taip atsikvėpau, galvoju, ačiū Dievui, gerai galvoju, praėjau, viskas tvarkoja. Tai čia jau ta trečia karta buvo, kada mes pradėjom su vyru tartis, kad galbūt čia reikia kažką tai galvoti, nes aš taip nepriskraidysiu, kitą kartą gali manęs neįleisti. Tai buvo momentas, kada mes sugalvom susituokti. Taip pat mūsų labai daug kas klausė apie mūsų vestuves, kaip viskas buvo, tai apie tai irgi aš jau galėsiu galbūt padaryti kokį atskirą video, kada ir jums papasakoti, nes čia irgi yra visa atskira istorija, čia dabar nėra kur įsiplėsti. Bet dabar ilga istorija trumpai.
kad aš galiausiai pasilikau Japonijoje 2 metus, mes su vyru ten pragyvenom ir tada sugalvojom, kad reikia mums čia važiuoti galbūt kažkur kitur. Nu ir mes galvom į Europą. Ir kadangi aš jau Airijoje buvau gyvenus, tai kažkaip sakau, gal mes ten pabandom, vis tiek aš jau ten daugiau mažiau viską žinau. Nu ir ten mano tėtis yra, nu tai mes išskridom į Airiją. Ir kadangi aš esu ne airijos pilietė, o lietuvė, tai pagal įstatymus, kad mano vyras gautų leidimą gyventi, man reikėjo ten kažką tai veikti. O ką tai reiškia? Tai reiškia studijuoti arba dirbti. Ir galvoju taip, su studijavimu bus problematiška, kadangi tai ilgai užtruks, reikės daug dokumentacijos, gal neturim užtektinai laiko, kadangi mano vyras taip pat galėjo pasilikti 90 dienų ir po to jau turim galvoti, ką daryti. Tai galvoju, reikia susirasti darbą. Tai aš pradėjau ieškoti ir įsidarbinau, žinot, kur? Tiki Maxe. Turbūt visi žinot Tiki Maxe, arba bent jau didžioji dalis, nes jisai visur yra Airijoje, Anglijoje, yra Lenkijoje, mačiau turbūt ir daugiau šalių yra, ir Amerikoje, tik Amerikoje Tiki Maxas vadinasi. Arba Marshalls, man atrodo. Bet esmė ta, kad aš ten pradirbau kiek, nu gal kokį pusmetį ir man ten, žinokit, labai labai patiko. Aš ten dirbdavau ir prie kasų, ir prie drabužių, ir persirengimo kabinose. Ai, man ten kažkaip fainai tarp tų drabužių, ašgi tokia, žinot, kai esu išprotėjusi su drabužiais, tai man, aš ten labai, žinokit, savo vietą jaučiausi. Bet gavosi taip, kad aš ten padirbau, mes susitvarkėm visus dokumentus, viską, ką reikėjo, ir tuomet nusprendėm iš Dublino išsikraustyti į mažesnį miestelį, Drogheda, kuris yra maždaug 50 km nuo Dublino. Nu tai aišku, aš ten nevažinėsiu į Dubliną dirbti kiekvieną dieną į Tiki Maxą. Tai gavosi taip, kad aš iš darbo išėjau. Ir mes jau ten pragyvenom dar kažkur tai apie metus laiko. Ir tada nusprendėm, kad važiuom galbūt į Lietuvą. Mano vyras Lietuvoje tik tai buvo kaip turistas, bet jam čia labai patiko. Mane kažkaip įkalbėjo, nu tai gerai, sakau, tada mes važiuojam, pasižiūrėsim, kaip bus Lietuvoje. Tai čia mes kaip praeitą kartą buvom Lietuvoje, mes taip, žinokit, ir grįžom. Tai mes šiek tiek pragyvenom 1,5 turbūt kažkur tai metų, ne? Nu tai va, mes čia prabuvom, o paskui gavosi taip, kad išvažiavom į Braziliją. Tai čia jau tokia netolima praeitis. Ir Brazilijoje mes tiksliai prabuvom 2 metus, 3 mėnesius. Ir ką galiu pasakyti, kad tai buvo ilgiausi 2 metai ir 3 mėnesiai mano gyvenime, žinokit. Aš galiu pasakyti taip, kad jeigu niekada aš į Braziliją negrįšiu, tai aš labai dėl to džiaugsiuosi. Tikrai ten tiek daug nubuvo tokių blogų dalykų ir minusų, kad netgi užgožė turbūt tuos gerus dalykus ir pliusus. Tikrai, tai aš tiesą pasakius, aišku, kaip sakant, nespjauk į vandenį, iš kurio gali tekti gerti, bet aš labai, labai tikiuosi, kad mes į Braziliją niekada negrįšim. Tikrai, aš to labai tikiuosi. Ir tiesą pasakius, jūs, jeigu norit, galit man užduoti kokių nors klausimų apie tą pačią Braziliją arba apie tą patį užsienį, va, ką aš jums pasakoju, tai aš jums tiesiog galėsiu daugiau padaryti tų tokių va, story time ir daugiau išsiplėsti apie būtent tam tikras temas, kurios jums yra aktualios arba įdomios. Tai, va, tai mes prabuvom Brazilijoje ir dabar, kaip žinot, mes grįžom į Lietuvą. Tai dabar mes čia Lietuvoje kiek, tarp tik tai porą mėnesių gyvenam, bet tiesą pasakius, man čia labai patinka ir aš tikiuosi, kad mes čia liksime ilgai. Man iš tikrųjų yra sunku pasakyti, kad mes va čia Lietuvoje liksim visą gyvenimą, nes ypatingai su mano vyro darbo jį gali bet kuriuo momentu, bet kur išsiųsti į kažkur tai kitą pasaulio galą. Bet tiesą pasakius, kuo ilgiau mes čia pasiliksim, tuo bus geriau, nes aš nesakau, Lietuva irgi nėra ten kažkaip 100% tobula, apskritai neegzistuoja čia kažkoks rojus žemėje, kiekvienoje šalyje yra pliusų minusų. Bet aš manau, kad Lietuvoje tikrai yra daugiau pliusų ir man čia tikrai patinka. Ir netgi galima išgyventi tą patį rudenį. Čia, žinot, kaip yra. Čia žiūrint, kaip tu į viską pasižiūrėsi. Tas pats ruduo. Tu gali pagalvoti, ai, šalta, lyja, pilka, čia kažkaip nefainai, depresija kažkokia. O gali žiūrėti taip, kad va, ateis ruduo, bus lapai geltoni, raudoni, kaip gražu. Taigi, išeiti į parką, pasivaikščioti, tų pačių nuotraukų Instagramui pasidaryti, pagalvokit, kokios nuotraukos bus nerealios. O paskui, kai ateis tas pats lapkritis, tai tiesą pasakius, aš netgi laukiu šiek tiek tų tokių šaltų dienų, kadangi mes tuomet pabūsim daugiau namuose, tai aš pradėsiu ir siūti, ir tapyti, ir viską veikti, ką aš mėgstu namuose veikti. Tai aš už tai ir sakau, čia žiūrint, kaip tu į viską pasižiūrėsi, reikia tiesiog žiūrėti viską optimistiškai ir tada visur viskas bus gerai.
Tai va, tai turbūt aš su tokia gaidele ir užbaigsiu savo vlogą. Ne, čia ne vlogas, čia jau toksai pasakojimas, story time. Ir kaip sakiau, kokių turit klausimų ar idėjų, ką dar norit, kad jums papasakočiau, parašykit komentaruose. O šiandien labai ačiū jums, kad žiūrėjot ir pasimatysime mano kituose filmukuose. Ate! Mua.